teisėsaugos srityje. Tai yra senaties termino ekonominio nusikaltimo panaikinimo. Šiuo metu šita mūsų tezė apie senaties termino panaikinimą sunkiem nusikaltimam, ypač ekonominiam, šitą tezę perėmė pagaliau Dalia Grybauskaitė, nors aišku ne iki galo su tam tikrom išlygom. Tačiau mūsų partija kovojo ir kovos už tai, kad visi ekonominiai nusikaltimai, kokie be buvo padaryti Lietuvoje, senaties termino neturėtų, kadangi už senaties termino slepiasi specialiai tam ir vilkinamos bylos, kad paskui prisidengti senaties terminu. Todėl, gerbiami prokurorai, kai turėsime valdžią, žadame jums daug papildomo darbo. Neišmeskite archyvų, jų prireiks atknysti visas tas bylas, kurias dabar yra marinamos ir prisidengiant senaties terminu nenagrinėjamos. Senaties termino panaikinimas ekonominiam nusikaltimam ir kitiems sunkiem nusikaltimam yra vienas pagrindinių reikalavimų socialistinio liaudies fronto.